kiek galima. Važiuojam bet kur. Atostogos baigsis, kol šitaip ką nors išsirinksim. Kaip tai bet kur? Tau nesvarbu, kur atostogauti? Aišku, kad svarbu. Tai tada reikia spręsti. Aš jau nusprendžiau. Važiuojam prie ežero. Matai, gal jau plaukiam į krantą? Lietus ateina. Dar truputį. Prieš lietų geriausiai kimba. Matai, greičiau! Vyrėmės į krantą! Nes ta meškerė žaibas trenkia į aukštus saugius daiktus. Greičiau! Į krantą! Reikia eiti kuo toliau nuo vandens. Jeigu trenks kur arti, smūgis pasieks ir mus per vandenį ir šlapį smėlį. Tik negalima bėgti. Reikia laikytis atstumo ir eiti kuo toliau nuo vandens. Matai, nusisek grandinėlę. Žaibas trenkia į metalą, negalima segėti metalinių daiktų. Va taip, ant kojų pirštų, rankomis aplėpėme kelius, galvą stipriai prilenkėme prie kelių. Ačiū Dievui, pasibaigė. Reikia daiktą susirinkti. Ai, valtį! O ten kas? Gal žaibas ką nutrenkė? Nejuda. Pulsas yra gyvas. Kviečia medikus. Tuoj. Jam viskas bus gerai? Taip, labai laiku pastebėjote ir iškvietėte pagalbą. O patys sveiki, jokių įtartinų simptomų? Ne. Mums viskas gerai. Mes laiku pasiekėme krantą ir laikėmės kuo toliau nuo vandens, medžių, metalo. Labai gerai, žaibo reikia saugotis. Jis gali būti mirtinai pavojingas. Trenkų žaibui geriausia atveju bus sugadinta elektros instaliacija ir buitiniai elektros prietaisai. Blogiausia atveju sudegs pastatai ir žus žmonės. Geriausia vieta slėptis nuo žaibo – patvarus pastatas su žaibolaidžiu arba uždaras automobilis. Bet ne visada yra kur pasislėpti. Jei žaibas užklumpa atvirame lauke, negalima bėgti, važiuoti dviračiu ar kita atvira transporto priemonė. Reikia sustoti, atsitūpti kuo toliau nuo žmonių, geriausia žemoje, atviroje vietoje, dauboje ir įsitikinti, kad nebūsite apsemti lietaus vandens. Tada reikia atsitūpti ant kojų pirštų, apglėbti kelius rankomis ir stipriai prilenkti galvą prie kelių. Reikia tapti kuo mažesniu taikiniu žaibui ir kuo mažesniu plotu liesti su žeme. Būtina mesti šalin bet kokius metalinius daiktus, į kuriuos gali trenkti žaibas. Skėčiai, meškerės, stovyklavimo reikmenys, dviračiai, šakės, grebliai – tai ypač pavojingi daiktai per audrą. Šiukštu negalima gultis ant žemės ar stotis po atviroje vietoje esančių vienišų medžių. Medis dėl mažos varžos pritraukia žaibą. Pavojinga eiti glaudžia grupe. Eiti atvira teritorija perkūno metu išvis galima tik esant neišvengiamai būtinybei ir kiek įmanoma trumpiau. Jei perkūnija užklumpa valtyje, reikia kuo greičiau skubėti į krantą ir kiek įmanoma toliau pasitraukti nuo pakrantės. Jei iš vandens transporto priemonės išlipti neįmanoma, reikia sustoti ir slėptis po tiltu. Bet pirmiausia, būtina išsemti iš valties ar jachtos visą vandenį. Mirtinai pavojinga perkūnijos metu leisti ar kelti inkarą. Ne, prie ežero nenoriu. Lietus, žaibas, perkūnija. Oi.
Tada pas Mindaugo senelius galim. Jie turi sodybą Varėnos rajone. Svarbus pranešimas Alytaus apskrities Varėnos rajono gyventojams. Artinasi audra. Gūsiuose vėjo stiprumas gali siekti 36 metrus per sekundę. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos patarė, kuo greičiau imtis priemonių, kad apsaugotumėte save ir savo turtą. Skubiai neškite į namo vidų lauko baldus, vazonus su gėlėmis, šiukšlių dėžes, sodo įrankius ir kitus daiktus, kuriuos vėjas gali nunešti. Sandariai uždarykite visus langus, stoglangius, duris ir langines. Nuimkite lauko antenas, kad jų nesulankstytų vėjas. Matai, girdėjai? Greičiau nueik nuo stogo anteną. Užpildykite automobilio baką degalais. Praūžus vėjui gali neveikti degalinės. Nusipirkite būtinų vaistų. Nustatykite stipriausią šaldytuvo režimą. Šaldytuvą atidarykite tik esant būtinumui. Gavome pranešimą, kad vėjas jau apvertė ir aplamdė 12 lengvųjų automobilių. Išvirtę medžiai sugriovė 5 ūkinius pastatus ir 2 gyvenamosius namus. 5 gyvenvietėse sutriko elektros energijos tiekimas. Išgirdus pranešimą apie pavojingą hidrometeorologinį reiškinį, būtina sutvirtinti laikinus pastatus, statinius, mechanizmus, laikinas konstrukcijas, įrenginius, sandariai uždaryti pastatų langus, duris, stoglangius ir kitas angas, išnešti iš balkonų daiktus, kuriuos gali pakelti vėjas arba juos gerai pritvirtinti. Svarbesniuose objektuose reikėtų patikrinti avarinius elektros energijos šaltinius. Pasirūpinti degalų atsargomis. Pučiant stipriam vėjui, negalima stovėti po aukštais medžiais prie elektros linijų, statyti automobilių po medžiais. Jei gyvenate kaime, uždarykite tvartų namų duris, langus, langines. Namuose turėkite žibintuvėlį, atsarginių elementų, radijo imtuvą, žvakių. Nepalikite gyvenamosios vietos be ypatingos priežasties. Neužmirškite savo kaimynų, pasiteiraukite, ar jie girdėjo pranešimus. Gal šalia gyvena neįgalų žmonės, vieniši seneliai ar mažamečiai vaikai, šiuo metu leidžiantis laiką be tėvų. Pasidomėkite, ar jais kas nors gali pasirūpinti. Jei ne, padėkite jiems arba informuokite kaimynus, kad nelaimės atveju jie gali skambinti skubios pagalbos telefonu 112. Ne, prie Varėnos nenoriu, ten vėjai siaučia. Tai ką žinau tada? Važiuojam pas tavo senelius į Ignaliną. Ten nebus nei vėjų, nei lietaus. Viskas, Milda. Nebegaliu. Einam namo. Kiek mes čia dar šitame karštyje vaikščios? Dar į kitų krūmų paeinam. Ten tikrai uogų turėtų būti. Prisirinksim, kad užtektų blynų padažų ir eisim namo. Va, imk, atsigerk. Aš tuoj, iki ano krūmo palieksiu ir atgal. Milda, žiūrėk. Milda. Gaisras? Mes čia jau nieko nepadarysime. Liepsna išplitusi, kviečiam ugniagesius. Labadiena, 112. Labadiena, norėtume pranešti apie gaisrą miške. Kurioje tiksliai vietoje? Ignalinos rajone, Vitėnų miške. Privažiuoti galima nuo Pupojų kaimo. Jūsų vardas pavardė? Milda Rimšaitė. Telefono numeris? 8 677 13455. Ugniagesiai jau važiuoja. Jūs kuo greičiau eikite saugią vietą, tik tai neikite pavėjui arba prieš vėją, apeikite gaisrą iš šono. Susiraskit kuo didesnę atvirą laukymę, o jeigu ugnis pavojingai priartės, kuo greičiau nusivilkit visus sintetinius greitai besilydančius drabužius ir meskit šalin lengvai užsidegančius daiktus. Supratau, ačiū. Einam ten.
Viskas, čia jau saugu? Saugu, užgesinom. Jūs iškvietėt pagalbą. Šaunuoliai, pačiu laiku gaisrą sustabdėm. Galėjo ir iki gyvenvietės išsiplėsti. O gaisro priežastis aiški? Netoli miško žolė išdeginta. Liepsna iš ten persimetė. O kas dabar tos žolės padegėjai bus? Bauda 1000 litų. Oho. Oho, kiek mažai? Kaip žmonės ir nesuvokia, kiek žalos liepsna per tokią sausrą gali pridaryti? Deginant žolę, apdega ar net žūsta žmonės. Aitrūs dūmai apsvaigina, žmogus praranda sąmonę ir nukritęs ant žemės užsidegus drabužiams, mirtinai apdega. Todėl pastebėję degančią žolę, nepraeikite abejingai pro šalį, bet pasistengkite patys ją užgesinti, nelaukdami, kol liepsna išplis į didesnius plotus. Liepsnuojančią žolę nedidelėme plote lengvai galime užgesinti patiems, užplakant liepsną medžių šakomis bei užtrypiant ją kojomis. Tokius gaisrus taip pat galima gesinti vandeniu arba smėliu. Jeigu matyti, kad su ugnimi nepavyks lengvai susidoroti, reikia nedelsiant kviesti ugniagesius. Ne, pas saviškius nenoriu. Ten vasara tokia sausra, kad amžinai kas nors dega. Dūmai, smalkės, dulkės. Jokio malonumo. Gerai, supratau. Vasarą niekur nevažiuojam, laukiam žiemos. O dabar pasiklausiu, ką vaikinai veikia. O gal sustojam? Važiuosim. Lietuvos hidrometeorologijos tarnyba praneša apie pūgos galimybę Anykščių rajone. Gyventojams patariama artimiausiu metu niekur neiti iš namų, nevairuoti automobilio. Bus labai stiprus vėjas, prastas matomumas, slidu. Ką darom? Va, pririšim prie antenos. Bus ženklas, kad mums reikia pagalbos. Tvirtai pririšai? Tada laukim. O, Pagalbos arba pūgos pabaigos. Papasakok man ką nors, kad neužmigtum. Miegoti šaltyje pavojinga, bet pavojinga ir patiems per tokią pūgą pagalbos ieškoti. Reikia laukti. o aš tau pasakojau kada nors apie savo močiutę? Ne, papasakok. Ji mirė, kai aš mažas buvau, nedaug ką prisimenu. Išskyrus tą vieną ankstyvą pavasarį. Tėvai turėjo važiuoti į draugų vestuves ir paprašė, kad močiutė atvažiuotų manęs pasaugoti. Buvom ką tik įsikėlę į naują namą prie Neries. O juk pavasarį upės tvinsta. Bet iš kur mums tada tokius dalykus žinot buvo? Žodžiu, kepa man močiutė širdutes ir staiga radijas praneša, kad bus potvynis. Visi kaimynai atsipūtė, į galvą to pranešimo neima. Tik ne mano močiutė. Ji visą gyvenimą atsargi buvo. Taigi pirmiausia išnešė iš rūsio bulvės ir kitą turtą. Pasirūpino atsargomis 10 dienų, sukėlė visus baldus ant spintų, o mane užsinešė į palėpę. Kartu pasiėmė ir žibintą su maitinimo elementais. Ir kas tada? Tada prasidėjo potvynis. Tėvai negalėjo privažiuoti prie mūsų namų, tad močiutė rūpinosi manimi kaip karalaičiu. Paskui potvynis nuslūgo. Pirmas namo aukštas atrodė klaikiai, reikėjo valyti, dažyti, dezinfekuoti. Atvažiavo seniūnijos darbuotojai įvertinti nuostolių. Pasiilgsti jos? Tau gerai, kad vis dar turi senelius. Tu kur? Einu, pažiūrėsiu, kad neužpustytų dujų išmetimo vamzdžių. Dar dujų mašinos vidų pateks. Viskas gerai. Svarbiausia, kad nesušaltų.
važiuojam prie ežero. Rimtai? Ha, taugi patinka žvejoti. O jei kils viesulas, griaudės perkūnijos, trankysi žaibai? Mes atidžiai seksime orų prognozę ir jei kils vėtra, niekur neįsime iš namų. O jei pražiopsosim prognozę? Nesijaudink, aš žinosiu, ką daryti.